Mėly bičiuliai, norėčiau rekomenduoti jums filmą, kuriam tikrai ne visi iš jūsų bus pasiruošę. Prancūzų režisierius Alenas Girodi ir jo filmas VST Vertikal. Vertikali būsena. Girodi yra atviras gėjus ir visi 10 jo sukurtų filmų yra iš esmės gėjų tematika. Ir žinote ką? Aš ketinu pasižiūrėti bent 5 iš jų. Pirmas susidūrimas su Girodi kino kalba man buvo jo filmas Nepažįstamasis prie ežero. Toks nuobodulio estetikos, kitokio ritmo ir būtiškumo derinys. Toks, žinot, Dostojevskis susitinka Takeši Kitano. Žiaurumas ar mėginimai šokiruoti žiūrovą Girodi filmuose yra staigus ir banalus. Jis kuria visai kitokio ritmo filmus, kurie reikalauja laiko, todėl duokite savo laiko. Pasiruoškite filmui, kur nėra jokių specialiųjų efektų, nėra jokių garsių aktorių, nėra įspūdingų lokacijų, tiesa skambės Pink Floyd, gražiai skambės. Pats režisierius apie savo filmą kalba taip pat, mano galva, visiškas nesąmonės. Seksas yra svarbiau už seksualumą, sako jis. Tai malonumų, bet kartu ir kančios pasaulis. Kartais seksas yra baugus, nuo jo viskas prasidėjo, su jo viskas ir baigsis. Aš manau, kad Alenas Girodi filmuoja ir pasakoja daug geriau savo filmais, negu interviu metu. Rekomenduoju jums šį filmą. Pasižiūrėkite jį, jeigu įmanoma, be jokių išankstinių nuostatų.